Aš tik pagalvojau, kad jie turbūt manęs nemato. 1600 kažką. 40 eurų. Labas rytas. Šiandien rytas prasidėjo truputį neįprastai. Tokioj čia kaviniai. Ir pagalvojau, reikia išnaudotą progą ir pasikrauti viską ir susimontuoti video. Aš jau kaip sakiau, kad montuoju tik tais vakarais, bet nu, reikia išnaudoti šitą kavinę. Ir nakčiai palikau powerbanką. Ai, čia dabar nėra. Žodžiu. Tai per naktelę 100% užsikrovė. Super. Ir ką pastebėjau, kad jau senai buvo krautas mano prožektoriukas ant galvos. Kaume jis man patinka, kad jisai kraunasi nuo USB. Ir net va yra indikatorius, kada žalia, kada raudono. Čia irgi iš Luklos LT mano rėmėjai davė man šitą. Tai viena smagi istorija. Čia dar buvo Estijoje. Ir apsistojau prie paplūdimio, gal dar kas seka, mano visą kelionę nuo pat pradžių tai matė. Ir buvo kokia gal antra, trečia nakties, aš miegu ir po to girdžiu atvažiavo jaunimo su mašina, pradėjo muziką ten kalti per visą paplūdimį, aš vienas ten palapinį šalia ir gal jie nematė, nežinau, arba jiems dzin buvo. Ir blemba galvo, kaip čia dabar juos išvaryti, nes man tai reikia miegoti. Ir aš taip galvoju, kad jie turbūt manęs nemato, tai reikia įsijungti šitą šviesą, o šitą šviesą turi tris funkcijas. Silpna, vidutinė ir labai stipro. Tai įsijungiu tą pačią stipriausią, stėjant galvos ir tipo, lyg kažką dairausia, nu tai žinoma, iš išorės tenais matosi palapinė, kaip ta šviesa turbūt juda. Tai kažką ten pradėjo, kažką pamatė, tai 10 minučių ir išvažiavo iš paplūdimio. Tai suprato, kad čia biški man trukdo. Tai va. Šitą švieselę protingai išnaudojau. Tai silpnoji veikia 160 valandų. Vidutinė veikia 6 valandas. Ir pati stipriausia veikia 2 valandas. Bet realiai man visą laiką palapinį užtenka tos pačios silpniausios ir tai viską gerai apšviečia. Tai aš jį kraunu turbūt pirmą kartą kelionėje. Nu gal antrą. Tai baterija gerai tikrai laiko. Ir va tas patogu, kad nu, su USB nereikia tų baterijų mėtinėti ir pirkti naujų. Čia pėjau, galvoju nuėsiu tualetą. Ir dar ką radau? Dušą. Tai manau, kol čia video kelia į YouTube'ą, aš pūkštelsiu. Ai, ir dar. Šiandien žinot kokią dieną? Rugpjūčio 15. Tai vadinasi, iki užbombinimo projekto pabaigos beliko, kiek čia? 2 savaitės. 2 savaitės vėl suvedžiau statistiką. Aš nemėgstu slėpti tokių dalykų nuo žmonių, nes patys žmonės man renka tos pinigus. Tai buvo paskelbęs, kad Liepos 15 buvo surinkta apie kiek ten 1600, kažkas tokio. Tai dabar nuo Liepos 15 iki Rugpjūčio 15 iš Svedbanko 321 eurą, Patreonas 9 eurai, Paypalas 612 ir turistai, tai yra Diana, kuri man davė 500 kronų. Per mėnesį surinkau 1032 papildomus kilometrus. Ir bendroji sumo nuo vasaros pradžios iki šiandien yra surinkta 2660 eurų. 2660 papildomų kilometrų. Tai žiaurus, ačiū jums, kad tikite mano kelionę, kad žiūrite ir visą kame esat nerealus. Tikrai nesitikėjau tokių skaičių. Ir kaip minėjau, liko 2 savaitės bombinimams. Ir tie žmonės, kurie, nu nežinau, iš geros dušos norės toliau bombinti nuo rugsėjo 1-osios, tai tie pinigėliai jau nesiskaičiuos kaip papildomi kilometrai, kaip minėjau. Bet jie tikrai bus išleisti maistu ir visakame šitoj kelionėj. Nes šitos padukas kavos 3,60 €. Bet gerai tas, kad jį galima papildyti kiek noriu. Tai jau man trečias padukas. Tai
Ačiū Jums tikrai. Suma žvėriška. Gal čia atrodo, kad aš uždarbiauju, bet iš tiesų nelabai, žinokit, nes per praeitą mėnesį, per Liepos mėnesį išleidau virš 1000 eurų. Žinoma, tai įėjo ir internetas, ir Facebook'o reklamos. Na, bet atsipirkamumas yra. Jūs pamatot, naujas žmonių srautas ateina ir žiauriai smagu. Viskas išsimaudžiau. Ir manau laikas judėti, nes šiandien tiek pat sukilimo virš 1000 metrų, virš kilometro sukilimo šiandien, bet oras superinis. Good. Kelionėje artėja labai prie 12,000 km. Jo, taip kad tie, kurie dar nori mane nužudyti, turi dar 2 savaitės tam. Labai daug kur miškai panašus į Švedijos miškus, bet nu, kalnai dar išlieka norvegiški. Bet jau posūkis po posūkio, kai kur labai daug atrandu sinonimų ir panašumų su Švedijos gamta. Atiduok kulšį. Kur bėgė? Kur mano kulšis? Aš valgyt noriu. O kaip gražu.
šiauri gražus kelias. Dar prasme, šiauri gražus. Džiugas, kad šoku už tos 17, kuris irgi skaitosi vienas gražiausių Norvegijos. O šitas toksai dar labiau aplinkelis. Dar arčiau fjordų, arčiau kūros. O pats laikas. Pasieksiu Nomsos. Ir stosiu pavalgyti. Nes jau po 4 noris valgyti. Bet gerai šiandien judu, nors sukilimo šiandien tikrai daug, bet kažkaip jau neįtakoja mano kojų, tai arba geri pusryčiai buvo. Gerai, reik dabar pagalvoti, ko man reikia nusipirkti, nes tuoj privažiuosiu Rema 1000, savo populiariją parduotuvę. Taip, dešros turiu, sūrio neturiu. Reikia sūrio, reikia batono. Agurko turiu, reikia uogienės, tada dar pasiimsiu to šokoladinio kremo už 11 kronų, tada kokių quick lunch arba bounty, tada dar, ko čia dar įsimesti, uogienės sakiau, ai, dar reikia šiandien vakarėlį nusipirkti, tai pasiimsiu grūdėtos varškės, uogienė va bus gerai. Gal dar kokią porą bandelių. Ai, dar žuvies skardinių. Kelis konservus. Nu ir taip jau būsiu plius minus apsipirkęs. Tai va, taip tie tūkstančiai ir byra. Atrodo, kad čia daug išvardinau, bet tą, ką dabar pasakiau, tai max dviem pilnom dienom. Ir po to vėl iš dalies, po dviejų dienų vėl tas pats listas, tas pats grafikėlis iš naujo užperkamas. Nu, o čia aš tai, ką principė aš jums sakiau, išvardinau. Nu, gal truputį čia daugiau ir jogurto jis pasiėmiau, ir sausainių pasiėmiau, ir kakavinio gėrimo pasiėmiau dabar pietums. Įkalsiu su varške, dvi varškės. Turbūt ir daugiau negu sakiau, bet žiūrėsim, kiek čia gausis. Mano koksai 35 eurai. Kažkas ar jo, gali būti link 40. Taip, kaip ir maniau, maišiukas pilnas gėrybių. Tai va, čia dabar mano bus pietus, varškė ir jogurtas ir bandelių. Ir gėrybės, tunas, bulka ir visi kiti maistai, tai 40 eurų. Lygiai 40. Tai, nu, čia gal 2,5 dienos. Tai taip reikėtų skaičiuoti, kažkas man diena gaunasi tarp 15 ir 20 eurų. Čia einant jau ir sumuštinį, ir tunas, ir užkandžiai, ir saldus. O saldus čia nais kainuoja. Ir šiandien galiu sakyti, kad, na, turbūt miegosiu vienoje tokių gražiausių vietų savo kelionėje. Tiesiog ieškojau Google Maps'ose, kur jau galiu apsistoti. Šiandien numyniau beveik 74 km, sukilau 1200 metrų. Ir mano nakvynė šiandien yra čia. Dešimt balų, ne? Dešimt balų viečikė. Galvoju, eit ant tos salelės ar neįti.
pasižiūrėjau, nuėjau pirmą dviratį čia palikęs. Žiūriu, viskas ok, reikia eiti, nes ne tai, kad ten kažkokia pelkė būtų, kas kartais mane atbaido nuo tokių vietų, bet ten buvo sausa 10 su pliusu. O žinot, kas dar duota žiaurų pliusą, tai 10 su 2 pliusais, kad šitas kelias, kuriuo atvažiavau, pilnas aviečių. Čia vietės, čia vietės, čia vietės. Čia vietės. Tai žodžiu, 10 su 2 pliusais. Pasiėmiau maišiuką, prisirinksiu aviečių ir bus man su varške. Bomba. Bomba. O dar žiūrėkit, kiek pririnkau. Wow. Tai žinot, ką tai reiškia? Pabaiga. Kelionės pabaiga, viskas. Ta prasme, aš su tiek energijos rytoj būsiu Kaune. Čia tiek užkapojas. Bombikė. Su tokiu vaizdu, kas gali būti geriau. Tobulas vakaras. We'll be right back.